Traukia kurti vlogus. Man tai įdomu, patinka fotografuoti, filmuoti, užfiksuoti akimirkas. Tačiau stabdo tai, kad atrodo, jog rodydamas save ir savo šeimą gadinu savo moterišką energiją. Gal geriau kaip moterį realizuoti save tik per vyrą? Ką manai? Geras klausimas, geras klausimas. Geras klausimas. Nu, pirmas dalykas, pasirinkimas pačios, iš kur gauti energiją. Ir jeigu, sprendėt, va čia yra tas Instagramas, kas blogai moterim, jos niekada nesusiras vyro, tai pas mus tai bus greitai, 5 metų gražios manekinės, bet vienišos. Jų vis daugėja. Jūs galite būti wow žvaigždė, bet jūs energiją įimat, priimat tik iš savo brangiausio. Ir jums niekas negresia. Bet jeigu jūs, o čia jūs gi jaučiat, o, nu, kiek laiko jūs pergyvenat, jūs svarbu, jūs žiūrit, jūs skaičiuojat energiją. Tai jūs ten įdėjot nuotrauką, video, nu tiesiog koks skirtumas. Nu, peržiūriu, žiūriu, tai aišku, kad ten auktų galbūt, bet jums nesvarbu, blogas, geras, jūs negaunat iš ten energijos, vat kaip atpažinti, jūs nejaučiat nieko. Ką pamanė, pagalvojo ir pastebėkit, kiek yra žvaigždžių, kur ten pila ant jos, nu, tai visi Delfi 15 minučių toliau, o jie net nereaguoja, tiesiog jie taip toks, kad to nevyksta. Yra gi daug nužvaigždės, taigi ten, oi, čia, nu, žmonės pila. Todėl čia jūs kontroliuojat, jūs kontroliuojat. Ir dažnai būna, moteris daro būtent dėl to dėmesio trūkumo, jis taip vadina, iš kur energijos trūkumo. Vyras nesutikia, tada nori tenai, jinai nueina tenai, jie ten aišku visi gynų, pavyzdžiui, jeigu ten fotkinasi, ar ten Instagram, ar kur, tai jau ten, wow, super, hihi, ha, draugės ten visos, o, mažulė ten, ir, va, matai, aš pasirodo faina, aš pasirodo nerealiai gražiai, o tu šiknius namie nepagiri. Nu, suprantat. Ir tada gaunasi iškrypimas ir tada nueina. Todėl klausimas labai geras. Toliau, reikia žiūrėti, dėl ko jūs norite tą blogą. Tai yra per protą ar iš čia. Aš taip mėgstu patrolinti, žinai, kad jeigu norėtumėte, jau būtumėt padarę, neklausinėtumėt čia. Na, žinot, kaip būna, aš noriu būti aktoriumi, aš noriu būti. Abandėjai atrankoje dalyvauti? Ne, tu nenori. Noriu. Tai jeigu tu jau kaip ir lyderis, jo, lyderiu galima tapti briedas. Pirmas dalykas. Lyderiai mes visi. Kiekvienas žmogus yra lyderis, tik tai jis lyderis visiems, kas po jo mažesnių. Ir jūs visi turite tokių draugių, draugų ar kažko, kuriems patariate, taip toliau, jie tokie, oi, kaip tau lengvai gaunasi. Tai jūs jie jūs lyderiai. Bet jeigu mes kalbame apie tą globalumą, kad prezidentai, net ten verslininkai, tai tie jau pasižymi mokykloje, darželiai jau jie pasižymi. Ir todėl tie mokymai, jie absurdiški. Vat ir man yra juokinga, kada žmonėje įdėjus, tą, ką mokina 99%, jie yra beprasmiai. Negali būti jokių mokymų, skyrus tęstinius ilgalaikius. To žmogaus, kuris nuėjo tuo keliu, plius dar turi talentą mokinti ir taip toliau, dar noras turi būti. Bet žmonėsgi galvoja šią dieną, va, paėmė, padariau pardavimus, a, gerai, mokinu, perskaitysiu iš knygos, išverčiu iš kažko kito, perpasakoju, nu, absurdas. Negali kaip lyderį išauginti. Jam nusispjauti, ką mano apie jį, kad tas lyderis, ne lyderis. Jam nereikia testo, jam nereikia sertifikato. Ar man reikia sertifikato, kad aš koučeris arba psichologas, nusispjaut mano papiriuko? Jūs suprantate, kad man nusispjaut, o kitiem reikia nueiti mokinti 8 metus, kad jisai savo įrodytų, jūs gal kitiem savo jisai įrodytų, kad jis gali. Man nusispjaut. Jūs suprantate? Va čia yra esmė, į tą, ant ko jums nusispjaut, ir yra jūsų talentas. Suprantat? Va čia ir yra talentas. Ot mano žmona, jis sakė, eik ten susirask normalų univerą, susirask, sako, aš noriu piešti. O jis sako, ne, nu kas čia per nesąmonė, kaip tu uždirbsi pinigų, kaip tu gyvensi, taigi reikia. O jis sako, ne. Suprantat? Nes nekyla klausimas, o gal man piešti ar nepiešti? A man būtų daktarė dailininkė. Nei ta, nei ta. Nei ta, nei ta. Suprantat? Supraskite esmę. Tai va, aš čia trolinu mėgstu. Aš suprantu, nu gyvenimas įvairus, nu moteris turi du vaikus, taip toliau, bet mato, kad susitvarko energijos, išgirsti iš manęs realių dalykų, supranta, kad yra onlainas, nereikia kažkur eiti, važiuoti, palikti vaikučius ir taip toliau. Jis supranta, ir energijos turi, laiko turi, noro turi. Ir jis sako, kaip mane išreikšti save, kaip aš galiu padėti žmonėm. Tai yra wow. Bet ašgi mokytojas, ašgi ne tas, jums fainiai, jums pavyks, aš jums tikiu, ašgi ne tas. Pas mane gi skauda. Tai vat, aš noriu, kad suskaustų jums arba protas. Kad jūs galvojate, o, blogeriai, važiuok, vedau, kaip fainai, smagu. Ar jūs čia norite iš tikrųjų? Va čia. Sakau, žmonėm būtina žinoti. Ten nerealiai aš noriu pasidalinti. Mes net trokšt. Tiesiog, nu, tiesiog aš negaliu kitaip. Aš jau rašiau 12 video, bet bijau uždėti. O, tada taip. O taip reikia tikrinti save. Tai, ko jūs negalite daryti.
O jūs jau tą padarėte dažniausiai. Jeigu jums ne 5, 7, ar 10, ar 15 metų. Jūs jau tą padarėte. Suprantat? Va čia yra esmė. Ir čia neklausimas, kad tai ką aš dabar nebūsiu milijonierium, nes aš ten 10 metų nedariau biznio. Būsiu milijonierium, bet galbūt ne biznį darydamas. O tai kažką kito. Mes visi galim viską pasiekti, nes viską galim gauti pagal asmenybės lygį. Plius, ne kiekvieną padaro milijonas laimingų ir jūs tai puikiai žinot. Taigi, toks atsakymas. Šiaip aš, žinot, darykit. Daryti geriausias būdas išsiaiškinti. Tiesiog daryti. Ir pažiūrėsite, ar motivuojatės, ar einat, ar ganat energijos, sakot, nu, pabandžiau, prieš Dievą atsakingą, prieš save irgi pabandžiau, viskas, aš viskam sakau taip, pavyzdžiui. Nu, ir ką, daug ką nedarau, ir ką, nejaučiu jokios sam. Aš turiu eiti iki galo, kokio galo, kas šiaip per absurdas.